Prieinam prie ignition. Ignition dabar čia yra coil dwell. Ta prasme, žiauriai svarbus dalykas, tai nuspręst, kaip mūsų veikia tos ryties ten. Tiksliau nenuspręst, o žinot, kaip veikia, nes yra jų kelių tipų. Tai vienos yra ryties, kuriom reikia igniterio, tai reiškia atskiro reikalo, kur yra tranzistorių žodžių, kuris sukelia žodžių amperažą ir paduoda tai rytei srovę normalią, ne tai, kad ten signaliuką kažkokį, tai kad čia vat realitai ten ir kažką, ta, kad užkrauta įtampa, kurią paskui atiduos ir, nu, žodžiu, jinai pasivers į kibirkštį. Tai tokios rytės negalima tiesiai į kompą jungt, nu, ta prasme, tiesiai į kompų signalą, kuris atiduoda 5 voltus, nes pats kompas iš savęs tik tai 5 voltų signalą gali atidavinyti, arba, nu, ten, žodžiu, principė taip. Tada turi eiti signalas į igniterį ir iš igniterio eiti į ritę. Paskui yra kitas tipas naujesnių ryčių, kur dabar vis plačiau ir plačiau naudojamos, labai paplitę stipriai, tai vago ritės, tos TFSI-no yra variklio, paskui LSO yra irgi, tos žodžiu, jos vadinamos yra smart, protingos ritės, jose yra integruotas igniteris. Tai reiškia, nu, iš kompo eina laidas tiesiai į ritę, ten toj rytėje viduje yra igniteris, iš to igniterio, nu, jau atiduoda pačiai rytėje, užsikrauna ten, žodžiu, esmė, kad jos yra protingos, pačios reguliuojasi viduje ten tą amperažą, viską ten atidavimus, laikus ir panašiai, nu, ne visai viską ten, bet jos yra protingos ir galima tiesiai iš kompo signalo ją jungti. EcoMasteris turi 6 ar 4 palaišėjimus šito ignitiono, kur galima jungti ir senesnio tipo tas rytės, tas kvailas, žodžiu, kur nėra igniterių integruotų, nes pačiam kompi yra igniteriai integruoti šitam, va būtent labai skirtingai, vienose būna, kitose ne, kitose reikia pasimodinti, kad būtų ir panašiai, tai šitam yra, bet pas mus yra rytės smart, LSO variklio ir jom nereikia igniterio, tai tiesiog reikės pasirinkti nustatymuose, kad mes naudojam smart rytės, kuriom nereikia igniterio, nu žodžiu, paskui ten prieisim. Bet čia yra vat sąrašiukas, ir jeigu mes naudojam kokią nors rytę iš šito sąrašo, tai mums žymiai paprasčiau yra visus nustatymus nustatyti, nes ne tik šitie dalykai, kuriuos pasakiau, yra, bet yra ir visi kiti nustatymai. Duvelas ten, vienas svarbiausių dalykų su rytim, tai yra laikas, per kurį krauna rytę, tai reiškia, tą laiką galima nustatyti. Jeigu tas laikas bus per didelis, tai tada rytį kais, sudegs, nu, žodžiu, tokie bairiai. Jeigu bus per mažas, tiesiog nedirbs variklis, tai galima, aišku, tą dalyką surast, pradedant nuo mažo duelo ir po biškį keliant, kol pradeda normaliai dirbti, tada dar užmetant ten kokią milisekundę, ar tiksliau, nu, milisekundės dalį. Bet esmė, kad čia vat viskas yra packages, jeigu turime tokią rytę. Tai irgi vienose kompose būna kažkokie pasirinkimai, kituose nieko šis nebūna, pats turi susivest, tai čia yra, bet LS varičių čia nėra. Tai mes pasirinkom panašiausią, dabar mes smart rytį yra vaginė čia ta TFSI-no, toliau visus nustatymus mes pasikoreguosim patys. O dėl to dvelo, tai dar toliau čia bus nustatymai, bet pradžiai dabar iš eilės einam prie trigerio, kuris yra pats svarbiausias variklio nustatymas, kad matytų kompas, kad variklis sukasi. Tai trigeriai pagrindiniai yra du, arba gali būti visiškai tik tai vienas, reiškia, primary, tai yra, nu, pats svarbiausias triggeris, tai yra veleno triggeris, kur mato veleno apsisukimus. Tai jeigu darom ten wasted spar, pavyzdžiui, tai galima apsieiti tik tai su veleno triggeriu. Jeigu ten yra daugiadantis ratas, nu, tas žodžių skaičiuotuvas su keliais trūkstamais dantim, reiškia vienoje vietoje, tai tada galima apsieiti su vienu, bet jeigu netrūksta dantų, nu, ten, tarkim, 10 dantų yra ir jie to lygiai įsidėstė, tai tada kompas nežinos, kokioje vietoje variklis yra. O jeigu yra 10 dantų ir vieno trūksta arba dviejų trūksta ten vienoje vietoje, tai tada variklis žinos, kad ties ta vieta, kur jų trūksta, reiškia, variklis taip stovi. Tai aišku, kaip jisai stovi, tai nustatymus reiks irgi pasirinkti, bet esmė, kad principė yra, nu, toks, tokie du primityvus dalykai, bet mašinuose originaliai tai buvo ten, žodžiu, nežinau, tūkstančiais turbūt skirtingų tų trigerių. Vienas padarė 10 dantų, kitas padarė 30 dantų, kitas padarė 60 dantų, kitas padarė 30 dantų su vienu trūkstamu dantim, kitas 30 dantų su vienu čia, kitu čia trūkstamu dantim, kitas padarė ten, kur čia 4 dantys, taip tiesiai, nu žodžiu, vėl kiek yra variantų. Paskui velenėlio vėlgi tas yra skaičiavimas, tai yra secondary trigger, reiškia, vadinasi.
Bet prie velenėlio prieisim. Principė irgi variantų belekiek. Bet pas mus yra gan populiarus variantas, kuris labai patikimas ir, žodžiu, tvarkingai veikiantis. Tai priklauso, ką modinam, tai čia irgi prieš modinant. Aišku, patogiausiai yra naudotas, kuris jau yra. Tai jeigu yra normalus, to prasme, ten problemų su juo nėra ir skaičiuojamas normaliai, tai galima, aišku, naudoti ir viskas ok. Čia principė taip ir buvo, tik tai mes velenėlio pasidarėm papildomą, ką prieisiu papasakot, kai prieisim prie secondary trigger. Ir dabar pirmo to triggerio yra skaičiuotuvo sensorių tipai. Tai aiškinau ten ir prieš tai, kad yra holo tipas ir VR tipas. Tai, nu, žodžiu, principas tas pats sensoriai, kaip ir aiškinau prieš tai. Tai pas mus yra holo. Holo yra, nu, žodžiu, šiek tiek draugiškesnis kompui signalas. Jeigu VR signalas, jisai ten vėlgi kylant apsukom, kaip aš buvau sakęs, kad kyla jo ir ta kreivė. Ir kompe reikia filtruotą dalyką, tai čia yra tas jautrumų filtravimas, žodžiu, galima pasirinkti. Irgi ant kitų kompų kitai būna tie filtravimai ir panašiai. Bet, žodžiu, mes čia nesiveliam, o jeigu VR'as būtų, tai tada, nu, ta prasme, čia palieki taip, bandai ten užkur, žiūrėti, ten jeigu reikia filtruoti ir panašiai. O su holo dažniausiai viskas būna ok, kaip palieki, nes tiesiog, kaip matom, net tos funkcijos neliko. Tada čia galima įjungti pull-up rezistorių. Tai ten irgi, man atrodo, aiškinau, jeigu jungiam, tai tada 5 voltai atsiranda šitam signalo įėjime, kad reiškia, nu, būtų ką nugesinti. Tai šitą dalyką, aišku, sužinosim mes, kai tiesiog pajungsim ir bandysim kurt. Bet jeigu gerai atsimenu, reikia jį įjungti, kad būtų tie 5 voltai. Triggerio tipas. Nu, čia yra, pavyzdžiui, nu, visi, kur šitas kompas pažįsta triggeriai. Tai jų visokių visokiausių yra. Čia, kai matom, dantytas ratas su dviem trūkstamais dantim, su vienu trūkstamu. Čia tiesiog dantytas ratas be trūkstamų dantų, čia kažkoks nesano specifinis. Ir, žodžiu, visokių kitokių roverio ten ir panašiai, ten visokių variantų yra. Pas mus yra tas, kaip sakiau, vienas populiariausių, tiesiog daugia dantys su dviem trūkstamais. Čia galim pasižiūrėti emsę, kaip aš buvau susetapinęs, tai mažiau reikės perdarinėti man paskui. Čia principė irgi yra tas pats, buvau padaręs čia falling, tai nuo šito priklauso, nu, ta prasme, jeigu jį, pavyzdžiui, pakeiščiau rising, tai variklis irgi greičiausiai užsikurtų, viskas būtų ok, tik tai, kad degimas šiek tiek pasislinktų. Tai jeigu mes, nu, aš bandysiu nukopinti tiesiog šitus nustatymus, kadangi buvau čia jau suradęs viską, kad būtų ledas su stroboskopu, tai galbūt niekur nereiks perdaryti, aišku, pasitikrinsim. Bet reiškia, bandom nukopinti nustatymus. Čia irgi yra falling, šeši cilindrai. Iš viso dantų yra 60, įskaitant ir tuos, kurių trūksta. Tai reiškia, nu, šitas triggeris vadinasi 60 minus 2. Kitas dar labai populiarus yra 36 minus 2. Tai starleto toksai yra. Pirmas triggerio dantis, tai čia galim tiesiog shiftint praktiškai visą degimą su tuo. Čia yra nulis nustatyta. Tai nulį ir statom. 8,6,5 buvo padaryta. Na, čia kol kas paliksim šitai kaip yra. Čia realiai filtravimo dalykai, galima sakyti taip. Jeigu kažkas tai ne taip, jeigu, sakykime, baisiai didelį kompresiją ir ten kokį su šitais galima. Nu, kadangi sukant starterį labai skiriasi tas greitis sukimosi variklių ir gali kartais pamest, kuriuo metu reikta mest tą kibirkštį. Nu, žodžiu. Kol kas paliksim taip ir manau, kad viskas čia bus ok su tuo. Čia įjungiam skalpo režimą, žodžiu, tokį, kur tiesiog jisai žiūri, kaip veina sukas ir skaičiuoja dantis. Paskui galima pažiūrėti per logą. Tai bent jau pirmiem kūrimam labai geras dalykas šitas. Nu, to prasme, ypač kai kažką pametinėja arba pažiūrėti, kad tikrai gražiai skaito viską. Einam prie secondary trigger. Tai čia holas yra, viskas ok, pulo pasijungtas. Trigger type, nu tai va, vėlgi čia yra krūva tų triggerių ir pas mus yra pats paprasčiausias ir, žodžiu, patikimas reikalas, vėlgi vienas dantis. Tiesiog vienas dantis kažkokioje vietoje to velinėlio, kadangi velinas apsisuka du kartus, o velinėlis tik vieną kartą per tą laiką, tai mes tiesiog ir galim taip nuspręsti, kada pirmas būtent cilindras šauna, nes pirmas ir šeštas cilindrai būna vienu metu viršuje, tu prasme, ir apačioje kartu keliauja.
Tai kad mes žinotumėm, kada pirmas, kada šeštas turi šaut, nes, nu, žodžiu, tiesiog keturi taktai. Tai iš velenėlių padėtį pasiimam, nes velenėlis tai, aišku, atsidarinėja tada, kada reikia kiekvienam cilindrui. Tai va, tai šitas dalykas, čia vėlgi falling, manau, kad čia viskas bus ok, galim pasižiūrėti dar kaip čia vemsi buvo nustatęs. Vemsi nėra, bet dar ten, žodžiu, skaičiau monalę, žodžiu, galima bus pažiūrėti per tą trigger scope'ą, ties kurią vietą mato velenėlį, tada velenėlio tą dantį. Ir pagal tai galbūt ten pakoreguot, kad kompui labiau fainiau būtų tas signalas. Nu, reiškia, kad nesusimaišytų kartais. Nes yra, nu, vis tiek yra ta tobula vieta, kada jisai pamato. Tai yra geriausia, negu kad, nu, belė kaip. Čia yra dar funkcija, kad jeigu, tarkim, velenėlio daviklis sugenda, kad vis dar galėtum jį važiuot. Tai arba, kad iš viso nesinchronizuotų galima padaryti. Tai reiškia, kad vaistė atsparku dirba tiesiog ryties ir purkštukai du kartus per apsisukimą. Arba galima padaryti, kad jisai lauktų to signalo visą laiką ir jeigu ten kažkas susitvarkytų, tai tada pasigautų ir tada jau realiai galima ir atjungti tą daviklį velenėlio, nes tik tai užkūrimui, nu, ta prasme, vienam kartui tik reikia. Nebent ten pameta signalą, kad dėl kažkokių priežasčių paskui jau dirbant variklį. Tai taip, arba galima dar padaryti, kad čia kažkaip kur atjungus jisai pats suprastų. Nežinau tiksliai, bet esmė, kad šitas mums tinka. Čia irgi paliekam, nes jeigu triukšmo joko nėra, tai čia irgi neverta nieko daryti. Bet čia aišku galim padaryti, nu, nemažai, nes tik vienas dantis, tai žodžiu, kol kas paliekam taip. Advanced filter irgi nereikia, manau, kol kas tikrai. Tuo labiau NVR sensoriaus ten, tie daugiau dalykai, nu, būna bairiai, kad ten kokį nors svyravimai, o šičia su šitu turėtų būti ok. Tada turim velenėlio antro sinchronizaciją, tai pas mus yra aišku vienas, tik tai, žodžiu, ten jokių vanusų nieko nėra, tai mums net ir nereikia, žodžiu. Tai čia va, tai ir pasirinkta, kaip matau, kad tiesiog nenaudojamas. Taip ir paliekam, toliau einam ignition output, tai. Nu ir va, čia pasirinkam, ką mes naudojam uždegimų sistemai. Ryties, skirstytuvas, du skirstytuvai ir šičia kažkoks ten, žodžiu, tas gaidiškas dar vienas variantas, kurio nieks nenaudoja. Tai pas mus yra ryties protingos, tai reiškia su integruoto tuo igniteriu. Output offset, čia reik pažiūrėti, kas čia yra. Tai offsetas čia yra jomiškai šiek tiek patogesnis nustatymas negu pas VEMSą. Žodžiu, čia pas VEMSą tai yra biškiai sudėtingesni reikalai gal negu turėtų būti. Reference, žodžiu, dantys kažkokį tai ir pasmėtame, kad jisai čia susikalkuliuoja, tuos šešis cilindrus pasidalina į kažkokius, vat, mato vienetus, šimtas, nežinau, šimtas, tai gal vienas ratas čia yra. Žodžiu, biškį čia pamiršau, jau tiesiog dėliojau, bet esmė, kad čia taip yra. Ir jeigu norim mes, nu, ta prasme, kai pamato velenėlio signalą, tai jisai įsivaizduoja ten, kad yra pirmas cilindras ar ten kažkuris ten. Tai jeigu mes norim tą pašiftinti, kad ten iš tikrųjų ne pirmas, pavyzdžiui, yra, o antras, ir jisai duoda pirmam kibirštį, nors turėtų antram duoti. Tai tada mes turim šitus visus pašiftinti, tiesiog perkelt, nu, ten į viršų ar į apačią. O pas Echo Mastery tiesiog šičia numerį pakeičiam, kuris cilindras, reiškia, yra, nu, pirmas, ten turi šaltą kažkas tokio. Tai šitą skaičių tiesiog mes kuriant kūrimo tiesiog metu žiūrėsim, nes čia neverta tiesiog tiek skirt laiko, kad išsiaiškint, kuris ten tas cilindras skaitysis, kad kompas supras pirmas ten ar panašiai, tai tiesiog šitą skaičiuką pakaitaliosim ir vienu metu paims ir užsikurs. Čia kaip jau su purkštukais aš atsimenu lyg žiūrėjom, tai kad ta firing order yra visas tas toksai, ta prasme, kaip ir viskas ok, buvo nieko nereikėjo keisti, reiškia šitą galim išjungti ir eiti prie sekančio dalyko. Visai neblogas nustatymas, kad greičiau kurtųsi variklis. Irgi nelabai kitur mačiau šito, aišku, gal automatiškai kiti ten pasigauna, nežinau. Nors šiaip su kūrimu, bent jau ant Starleto, tai jo būdavo variantų, tai gal dėl to, kad šitos funkcijos nėra, nežinau. Čia galima įjungti arba galima ir išjungti, kad kol nepamato velenėlio variklis, tai jisai dirba vaistyt sparku, tai reiškia, nu, tiesiog kūrimo metu čia būtent. Kuriam ir velenų daviklis pamatė, kad jau ten praėjo tuos trūkstamus dantis, reiškia, jisai jau žino, kokia yra velenų padėtis, tik tai nežino, ar pirmas ar šeštas ten, tai, sakykime, reikia užkurt. Tai jisai tiesiog abu juos kuria vienu metu ir abiem iš karto benzo duoda, ir reiškia,
kadangi, nu, vienas kursis, tarkim, pirmas cilindras, jeigu dirbs, tai jisai ir kursis, jeigu šeštas nedirbs, tai jas nieks nesikurs, nes nei jisai kuro turi, nei jisai oro turi, tai tiesiog tai variklis užsikuria ir viskas, ir nelaukia to velinėlio, o paskui jau velinėlis kaip pasigauna, tai tada jau pasidaro iš tos pusiau sekvencijos vaistis parko į pilną sekvenciją, tai šitas dalykas labai neblogas, tiesiog greičiau sklandžiau užsikuria ir stabiliau, nes vieną kartą velinėlį pamatys iš karto, priklauso kurio vietoj stovės tas skaičiuotuvo žodžio, kai kursim, o kitą kartą, kai jis bus ten toliau nusisukęs, nu, prasisukęs pradaviklį, tai kol jis atsisuks, reiks ilgiau pasukt. Čia nustatymas dar neblogas yra, aišku, nežinau, ar čia dažnai naudojamas, nu, dažnai reikiamas, bet galima kiekvieno cilindro padaryti, kad degimas, uždegimas būtų skirtingas. Nu, ta prasme, arba korekciją padaryti, nes jeigu jis nelaiku užsidega, tai galima pakoreguoti per šičią. Tai mums čia nieko nereik daryti ir tikrai nemanau, kad reiks. Ribotuvas variklio su kibirkšties nukirpimu, tai yra soft limitas. Tai nežinau, darom čia 7 turbūt. Control range, tai reiškia, kad jeigu... Aš dabar tiksliai neatsimenu, ar jisai leidžia dakilti iki tų 7 ar ne, bet esmė, kad, nu, tarkim, jeigu leidžia dakilti iki 7, leidžia, man atrodo, dakilti iki 7, tada, jeigu tik ir 7 nori kilti, iš karto atjungia kibirkštį, ir kai apsukos nukrenta per 300, va kaip čia parašyta, pavyzdžiui, tada jisai vėl sugražina kibirkštį. Tada vėl kyla apsukos, aišku, ir, nu, jeigu gazą spaudžiam ir laikom, vėl pasiekė 7000, tada vėl atjungia kibirkštį ir vėl laukia, kol nukris per 300. Tai va taip veikia ribotuvas. Realiai, nu, nesvarbu ar kuro, ar kibirkšties, ar abiejų, bet principe taip. Tai čia kokį skaičių nustatom, taip jisai, nu, tokį jisai laiką lauks, nu, ne laiką, o tiek lauks, kad nukristų apsukos, kol vėl sugražins atgal. Tai čia tas priklauso, kaip ir būna, žinom, mašinų vienų, pavyzdžiui, ten ribotuvas būdo rin, din, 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 din. Tai ten kokį gal 500, ar ten dar daugiau padaryta, gal ten net 1000, o yra kitų mašinų, kur ribotuvų yra rin, din, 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 tai ten yra kokie, nežinau, ten 200, gal tie 300. Tiesiog ribotuvų tą tipą galima pasirinkti. Šį čia dar galima padaryti, kad tas ribotuvas nebūtų toks agresyvus. Tai reiškia, kad, nu, nebūtų rin, din, din, nu, jeigu tą, sakykim, ten tokį padarom į lėtą. Bet jį galima padaryti, kad procentaliai kažkiek tai jis atjungtų, tai reiškia, vieną cilindrą atjungia, kito neatjungia. Ir jeigu dar kyla apsukos, tada jau atjungia ne vieną, o du cilindrus, o kitus dar palieka ar ten panašiai. Ir pradeda šitus dalykus daryti, kai būna 6700 apsukų nuo to laiko, reiškia, prieš 300 iki 7000. Ir jeigu šitie dalykai nepadeda, tai reiškia, jau tada visai atjungia, kai jeigu pasiekia tos 7000. Tai čia šitie dalykai, va, pavyzdžiui, kiek čia procentaliai atjungia, kiek dar galima ir degimą padaryti, kad pavėlintų. Vėlinam degimą, tai vėlgi gale variklio mažėja. Ir taip tas, aišku, ribotuva netaip nori daužyti mašiną pati, nu, turiu kilti apsukos. Šitų dar variantų čia, jeigu dar padaryčiau čia kokį nors degimą, kiek pavėlinti, ten, nežinau, 20 laipsnių ten ir panašiai, ar ten iš vis į minusą, kad nueitų viskas. Ir šį čia procentalį irgi dar padaryčiau didesnį, nu, mažesnį procentą. Nu, žodžiu, esmė, kad su šitais dalykais žaidžiant, galima padaryti, kad ties ribotuvų šaudytų ugnim, nes kur, tarkim, padarim, kad neatjungtų, o kibirkštį, kad atjungtų, bet ne visiem. Tai reiškia, ta, kur neuždega mišinio, jisai nesudirbo, išmeta kurą neuždegtą išmetimą, o kitas cilindras sudirbo ir, reiškia, išmetimo dujos dar degančios kažkiek išeina ir uždega tą kurą, kuris buvo nesudegęs išmetimo vamzdyje jau, nes, nu, išėjo jisai nesudegęs iš to vieno cilindro. Aišku, uždega, nu, ir tada, reiškia, šauna. Tai šitie bairiukai, žaidimukai, galima bus pažaist. Kol kas čia tiesiog paliekam kaip yra. Čia vėlgi kažkokią galima įjungti dar korekciją papildomą. Kažkokio tai inputo vėlgi, belė kurio norim pasirinkti, bet ką galim pajungti ir žodžiu. Tiesiog kuris koreguotų vėlgi kibirkštį pagal kažką. Tai šičia vėlgi lentelė yra, tai kažką mes pajungiam, kažkiek voltų yra. Ten kažkas, nežinau, bet kas ten pasikeičiam, ką sugalvojam, kad ir ten pieno riebumas. Pieno riebumo matuoklis, kuris ten tą riebumą matuoja nuo 0 iki 5 voltų. Tai pieno riebumas pariebėjo, supranti, padaugėjo voltų ir galim padaryti ant didelių voltų, kad jisai pavėlintų degimą mūsų. Ta prasme, nu, čia tiesiog toks dalykas, kur labai faina, kai yra,
Nes kartais prireikia kokių nesąmonių ten. Kaip puikus pavyzdys, drago mašina su galu varoma, priekis lengvas, priekis kyla draguojant ir padarom aukščio sensorių, kuris pamato, jeigu kažkoks atstumas nupakilo priekis, jisai suvėlina degimą, kad nekiltų priekis. Grįžtam prie uždegimų ryčių dvėl. Tai LS oritis, kažkas yra panašaus. Tiesiog čia arba gali pats bandyti ir žiūrėti, kas ten kaip ties 6 voltais ten, tą kaip irštėti duoda, ties 7, ties 8 ir taip toliau. Bet aš tiesiog iš interneto ištraukiu, per kelis šaltinius perėjau ir, žodžiu, radau, kad toks maždaug vidurkis, kaip čia suvesta, tai tikrai čia bus nieko tragiško, nieko blogo, nieks nesudegs. Galima bus pabandyti pamažinti ir ten su voltais pažaisti, bet jau čia kaip bus pilnai sumapinta viskas. Bet esmė, kad šitas yra labai svarbus dalykas. Pavyzdžiui, ties darbinių reikalų 14 voltų 3,65 milisekundės. Tai reiškia, jeigu padarytumėm čia kokius nors, o kad ir iš čia paėmus 6, tai tada rytį lygiai taip pat dirbtų gražiai variklius, bet rytį perkaistų greičiausiai kažkada arba, nu, aišku, laisvom ten netai baisiai dirba daugkinai, bet aišku, jeigu būtų per mažas, tai tada neduotų kvirkšties, per silpną kvirkštį, reiškia, duotų ir gali neuždegti mišinio. Tai pavyzdžiui, tų FSI nuo tų ryčių yra apie 2, o šitos beveik 2. Ir čia dar galima pagal apsukas. Dvelas ar keičiasi ar ne, čia originaliai nieks nesikeičia, tai kol kas taip ir paliksim, bet čia be daugumai komputai net nėra šitos korekcijos. Ir žodžiu, galima gyventi, nebent ten nusproginėja kokios ryties, ties kažkokiais ilgiais pavažinėjus padraužus, ar ten, nežinau, neduoda kvirkšties kažkur, tada galim čia kažką pakoreguoti. Ir labai faina, kad yra ta funkcija. Čia irgi ta pati korekcija, tik tai ne pagal apsukas, o pagal mapą. Šitoj vietoj dar galim degimo kampą reguliuoti pagal temperatūrą aušinimo skysčio. Tai nėra tai baisiai svarbu, o čia yra pagal įsiurbimo. Tai įsiurbimo degimo kampas. Jo, šitas tai yra svarbus, kai kyla temperatūra aukščiau. Tai tarkim, mes iš karto galim ir pasidaryti. Nežinau, kokia, jeigu nuo 60, tai jau galim padaryti, kad kyla. Ir tarkim, prie 110, ne 110, tai čia iš vis kosmosas. Tai jeigu tiek įsiurbimas kiltų, tai čia labai negerai. Tai vat pradžiai tai padarėm, kad reiškia nuo 60 laipsnių jau jisai pradėtų padaryti vėlyvesnį teigimą negu pagal lentelę. Aišku, važiuojant čia greičiausiai niekad taip nebus, nors, nu, 60, nežinau. Aš labai tikiuosi, kad nebus, nes vis tiek šalto oro pavėjimą aš kaip ir padariau, tai mieste važiuojant irgi tikiuosi nebus čia. Nu, bent jau PEM tikiuosi nepasieks. Jeigu sieks, tai žiūrėsim tada kaip ten kas, galbūt kažką pakoreguosim, bet gal ir ne, nes čia tokia jau, sakyčiau, nu, nereiktų gal čia žaistų jie labai. Tiksliau sakant, kad, nu, reiškia 60 laipsnių ir nieko dar nedaryti. Nes tiesiog tai šaukia detonaciją ir geriau biškį pakoreguotą dalyką, kad pavėlintų degimą ir būtų biškį saugiau. Gerai, einam toliau. Dar viena korekcijos lentelė, TPS'as prieš mapą. Vėlgi čia kol kas tikrai nieko nedarysim, to labiau, kad pas mus mapas nelabai ką vaidina. Nors čia iš tikrųjų, nu, galimas visokių protingų dalykų prigalvot. Na ir čia vienas svarbiausių dalykų degimo lentelė. Visa lentelė 10 laipsnių. Tai užkūrimai ir riedėjimai, tai užtenka, žodžiu, taip ir galim ir palikti plius minus. Vis tiek ją reiks nuo nulio visą daryti. Einam prie skilties KNOK. Tai čia yra NOK sensorius.